Futsalo lygos apžvalgą pristato Tango Print. Derbis tarp VIP ir Panevėžio baigėsi užtikrinta pirmųjų pergalę. Gargždiškių antausis dabar jau buvusiems lyderiams. Saulės kraštas apmaudžiai prarado taškus akistatoje su VGTU Vilkais. Sveiki! Praėjusį savaitgalį po rinktinės išbalansuoto turo į A-lygą sugrįžo visos 10 turnyro komandų. Didžiausias netikėtumas užfiksuotas Gargžduose, kur pramogos buvusiems lyderiams Jonavos Vikingams išrašė pirmąjį pralaimėjimą. Vikingų treneris Aleksandras Danilenka prisėmė atsakomybę teikdamas, kad neparuošė komandos, o gargždiškiai po pergalės sugrįžo ant trečiojo turnyro lentelės laiptelio. Gargždų komanda bus su kamuliu. Geras namų darbelis visiškai atlaisvinant Algimantą Bačianskį, kuris muša pirmąjį susitikimo įvartį. Jonavos Vikingai su kamuliu savo aikštės pusėje. Tolimas smūgis ir Maksimas Avetisianas. Gargždų pramogų išpolis kairiuoju kraštu apibėga Justas Adamas Pauliosauską ir sužaidus tik 10 sekundžių po pertraukos aikštės šeimininkai dar sykį sveržia į priekį. Klysta Vikingai ir 2-1 pabėga Bačianskis su Samsoniku. Pastarasis muša dar vieną įvartį. Buvęs ilgametis Vikingų žaidėjas Genaras Samsonikas savo buvusią komandą siunčia į nokdauną. Perima kamuolį Gargždų pramogos ir ilgai įvarčio laukti nereikėjo. Į tuščius vartus tiksliai muša Aurimas Kurtelis. Liko žaisti po 6 sekundės gargždiškiai. Savo tvirtą persvarą padaro dar tvirtesnę. Nuostabus pasirodymas. Ką, varžybos buvo energingos, kovingos. Kai nusiteikimas pas vyrukus buvo tikrai didelis. Plius neturėjom šiandien trenerio ir tikrai motivacija buvo dar didesnė. Dar vieną pergalę, tiesa, netokia lengva, kaip norėtų, iškovojo Kauno Žalgiris. Čempionai sostinėje 6-2 pranoko Turbo Transfers. Marcelo ir Lukas Endžikas pasižymėjo hat-trikais. Lietuvos rinktinės polėjų tai buvo geriausias sezono pasirodymas. Tuomet yra mušamas 10 metrų baudinys, o čia žalgiriečiai. Įmuša įvartį, 11 numeris Lukas Endžikas. Prasiveržti Deividas Reimaris. O, čia antrasis rungtynių įvartis. Lukas Endžikas įmuša antrąjį savo įvartį. Grąžina kamuolį į aikštę. Zakurskas. Čia kaip gražiai. Ir trečias įvartis, taip, iššoka kamuolys iš vartų. Vėliau trimis tiksliais smūgiais pasižymėjo Marcelo, o Turbo Transfers tai turėjo tik du atsakymus. Nors ir nepavyko, bet labiau teigiamai, nes iki tol irgi teigiamo rezultato tik kartą buvo pavykę, bet ten žaisdom, tai silpnesnių komandų daugiau praleisdom ir tokios kovos nebūdavo vangiai. Tai šiandien bent kova ir, aišku, susirinkom. Tai čia tokie ir pliusai. Dar vienose turo rungtynėse susitiko Mažeikių VIP ir Panevėžys. Komandos, tarp kurių per pastaruosius 2 metus žaidėjų migracija buvo pati didžiausia. Labai lengvai pergalį iškovojo VIP-ai, kuriems tai buvo tik antrasis sezono laimėjimas. Pešioje dvikovoje pirmieji įvartį mušė Panevėžio atstovai. Viena pergalė ir 2 lygiosios ir 5 taškeliai. Šioje Panevėžyje šių toko ir štai taip, krenta pirmasis įvartis. Arčių vartų. Lastingo atako ir Žilvinas Banys iš labai aštraus kampo. Iki pirmosios pertraukos Banys, čia perimtas kamuolys ir Žilvinas Banys. Taip atrodo sulėtintai, bet sugeba neblogas jo perdavimas. O vartai tušti, Buinickis ir Arsenijus Buinickis baudžia Panevėžiečius. Taip, Žagaras rizikavo ir ta rizika nepasiteisino šį kartą. Ir daug kas gali pasakyti, Stankevičius, jo smūgis ir dabar rezultatas tampa jau 4-1. Taigi visi dabar prie savų vartų yra. O čia įvartis į tuščius vartus. Iš tikrųjų, kažkaip šį kartą mes jau labai norėjom pergalės, nes mes biškelį užbuksavom. Tai nežinau, man atrodo, kad pakankamai lengvai iš tikrųjų. Pakankamai lengvai. Vienintelės turo rungtynės, kuriuose nepaaiškėjo nugalėtojas, buvo žaidžiamos Šiauliuose, ten Saulės kraštas. Pirmavo 3-0, tačiau net tokios persvaros neužteko norint iškovoti 3 taškus. Saulės krašto ataka, prarastas kamuolys, atsiranda galimybė Širvintiškiam, Žydrūnas Germanas smūgiuoja. Jis švelnina skirtumą. Kam dabar reikėjo vartininkui palikti vartus, kai lieka vos kelios sekundės iki kėlinio pabaigos? Aš atsakymo į šį klausimą neturiu.
Širvintiškiai sugeba išsaugoti kamuolį, gražus perdavimas į priekį, reikia smūgio, smūgis virsta įvarčiu. Vilkai atsilieka jau tik 2-3. Klysta Saulės kraštas, vėl yra galimybė Širvintiškiams, Arminas Čivilis. Smūgiuoja iš toli ir vėl gražina savo komandą iki deficito, vos per vieną įvartį. Dar viena galimybė kontratakuoti Vilkams, Kirilui Lepšinui numestas kamuolys ir jis užtikrintų smūgiu lygina rezultatą. Tokia siaubinga pradžia ir toks įspūdingas sugrįžimas. Dar vienose turo rungtynėse Radviliškis 5-0 nugalėjo Brukliną, iškovojo ketvirtą pergalę iš eilės. Lentelėje pasikeitimų yra ir daugiau. Į pirmą vietą po Vikingų pralaimėjimų sugrįžo Kauno Žalgiris, o į prizinį trejetą Gargždų Pramogos. Pabaigai, kaip visada, trys gražiausi savaitės įvarčiai. Pradėkime nuo puikaus komandinio darbo ir ankstyvo Gargždų Pramogų įvarčio į Vikingų vartus. Antroje vietoje nuostabus Luko Sendžiko technikos elementai bei užtikrintas smūgis į artimą į vartų kampą. O, čia antrasis rungtynių įvartis. Lukas Sendžikas įmuša antrąjį savo įvartį. Na ir pirmoji vieta, kurioje Arminas Čivilis permes kamuolį, jis tolimų smūgių varžovų vartininkui nepaliko jokių vilčių. O mes su šiuo įvarčiu atsisveikiname iki kitos savaitės. Iki! Futsalo lygos apžvalgą pristato Tango Print.